Drago Jančer, tą naktį mačiau ją. Ištrauka. Atsisukau ir nubėgau. Iki yra nekas dar kažką šaukė pavymui. Atsisukusi pamačiau, kad piktai spardus nieko pusnė. Kas tau yra, surikau per visą kiemą. Pamaniau, kad jaunuolis sunku stovėti sargyboje, kai jūs ėbrės ilgą namus, kuriuose yra neku buvo taip gerai. Juk žinai, sušukau, kad ponai nieko nenusikalto, o tada jis apie poną Veroniką iškušė tokius bjaurius žodžius, kokiu net mintyse kartoti nenoriu. Tokių bjaurybių ir melų. Dar ir šiandien galvoju, kad jie yra nekas taip kalbėjo, nes jam buvo sunku. Kvailys nežinojo, kad Veronika išgelbėjo nuo kalėjimo, o kai okupantai iš kaimo išsivedė vaikinus ir kai kuriuos išrado kaip laisvės, o žinojau, nes vieną vakarą išgirdau, kaip mano vyrui pasakė, mūsų Ivana paleis. Ačiū Dievui, atsiduso Leo ir gydytojui, pridūrė Veronika, ačiū ir gydytojui, savomis ausimis girdėjau šaus žodžius. Bet Ivana apie nugrįstą pokalbį niekuomet neužsiminė, jau ir taip ponų žiūrėti kreivai, nes pilyje lankydavosi vokiečiai. Įtarinėjo netgi mūsų tarnus. Į kas būtų sužinojęs, kad Veronika vokiečių valdžiai turėjo įtaką, situacija būtų dar pablogėjusi. Nežinau kodėl, bet kartą, kai tas mūsų Ivanas buvo ypač susiraukęs dėl ponos Veronikos, liepiau jam džiaugtis, ponė, tau labai padėjo. Padėjo, atsakė, kaip suspyręs, nieko nesuprantantis sąstalas. Pats nežinia, kokią pagalbą tau suteikė, atkartu ir nusiskau. Galbūt tą vakarą kieme, kai jis kalbėjo tokias vyrybės, turėjau viską iškloti, bet buvo labai sumišusi, nežinojau, kur eiti ir ką daryti. Kai grįžau į virtuvę, ten tvyrojo tyla. Tik vandenį tarškino indais, kurios buvo sinešusi iš valgomojo, drebančioms rankos mėgino jos mazgoti, bet vis mesdavo kokią lėkštę ant žemės. Kiti tarnai tylėdami žvelgė nieko nematančiomis akimis ir laukė, kuo viskas pasibaigs. Triukšmas antrame aukštelio. Visi dabar įsibrovėlių balsai sklido iš medžioklės kambario, kur susėdo pasistiprinti. Ne pirmas kartas. Ponas Leo dažnai vidurį nakties jiems plačiai praverdojo pilies duris ir pavaišindavo atvykėliai miškus grįždavo pilnomis kuprinėmis grybių. Tai žinodama pati jiems nekartą nešaudų dešrosių sūrio, niekada nesitikėjau, kad jie galėtų ką nors blogo padaryti. Sodininkas Mainsinovas papasakojo, kad ponas mišką net grašomą mašinėlį nuvilko partizanams padėjo ne tik maistu. Aukštai kalnuose pono medžioklės namelyje partizanai dažnai leisdavo naktis. Jis tikrai protingas, pasakė Mainsinovas, niekada nepakenkite nei vokiečiams. Visiškiams. Žinau, kad ponas protingas, todėl švelnai tikėjau, kad galvoje viskas baigsis laimingai, bet ore tvyrojo grėsmė.